Labą dieną, Delfi televizijos žiūrovai. Jūs žiūrite laidą Artimai, aš esu Jūratė Žuolytė, Delfi kultūros redaktorė ir šiandien mes svečiuose turime dirigentą, vieną iš ansamblio Sinesfezis įkūrėjų, Karolį Variakojį. Sveiki, Karoliu. Sveiki, Jūratė. Karoli, man toks jausmas paskutiniu metu, kad jūsų kažkaip yra labai daug. Na, galbūt čia tas psichologinis efektas, kai sako vieną kartą pamatai ir paskui visur pradedi pastebėti, bet nueini į koncertą Filharmonijoje, žiūri, diriguoja Karolis Variakojis, nueini į renginį Lukiškių kalėjime, ten Sinesfezis apie apdovanojimus irgi, atrodo, nebespėjame skaičiuoti. Vokietija apdovanojimas įteikiamas, Kristoforas, jūs irgi dabar jaučiatės toks, na, ant bangos? Jo, čia iš tiesų pastarąsias kelias dienas, kiek tik tai spėjau sustot ir susimastyti ir su keletą draugų galbūt tiesiog gatvėj sutikęs pakalbėti ir sako, na Karoli, na dabar tau daug dalykų nusimato ir tu daug dalykų darai, tai taip, kai taip sustoji, pasižiūri, tai galima ir tikrai džiaugiuosi tuo. Bet kita vertus čia toks dviprasmiškas dalykas, tai yra na tiesiog labai sunkus juodas darbas visur ir savaime suprantama, jis man labai patinka, tai mano ir aš dažnai tą ir viešai esu pasakęs, kad aš tiesiog noriu kuo daugiau dirbti aukščiausiam lygmenį, tai man atrodo ta mano tokia, na jeigu taip galima pavadinti svajonė, jinai na, pildosi ir nemenkai yra išsipildžiusi ir su pačiais geriausiais Lietuvos kolektyvais vis dažniau ir daugiau ir vis atsakingesni ir rimtesni koncertai. Tai tiesiog džiaugiuosi ir tai einu su ta banga ir žiūrėsiu, kur jinai mane numes, ar išmes, ar išsilaikysios jie. O kas lemia, kad tie rezultatai na, pagaliau ateina? Aš taip kiek teko skaityti jūsų interviu, taip supratau, kad jūs na, gana buvo griežtai auklėjimas, disciplinuota ir jūs na, taip ir laikotės tos disciplinos? Jo, vienareikšmiškai, tai visiška disciplina ir jau kaip ir minėjau, sunkus darbas, disciplinuotas sunkus darbas. Nežinau kitos išeities, nežinau kitų kažkokių ten įkvepiančių dalykų, kaip dažai žmonės kalba, jos kažkaip įkvėpimas ten. Žodžiu, motyvuoja ir panašiai. Na, taip, bet mane motyvuoja, gal, sakau, pati darbo specifika, kuri man yra labai artima, tai yra iš principo bendravimas su žmonėmis, tai yra mano, na, didžiausias, sakyčiau, labiausiai mėgstamas dalykas mano specialybė, nes tai iš principo dirigavimas, tai yra na, nuolatinis bendravimas, tai man tai labai patinka, aš tiesiog be žmonių negaliu, ypatingai be didelio kiekio žmonių, nes man patinka su daug labai žmonių bendrauti, tai taip, o visa kita, kai ir kas dar iš to išplaukia, viskas aplinkui, pats atlikimas, atlikimo menas ir su tuo visi susiję dalykai, tai yra, na, toks, man tik dar labai, kaip pasakyti, kažkuria prasme naujai atrandami dalykai, kiek yra dalykų už tiesioginio grojimo, už tiesioginio dirigavimo, kiek susijusių aplinkui dalykų vedančių į būtent muzikos atlikimą ir pačią muziką ir Tai beprotiškai daug dar tik tai atsidariau duris ir matau, kad labai dar daug dalykų reikia ten ieškoti. O kas tai yra? Tai yra dar ir na, vadovavimo įgūdžių daug reikia? Jo, tai komunikaciniai įgūdžiai, taip vadovavimo, na kažkokie na, diplomatinio bendravimo, sakyčiau, tokių dalykai, kuriuos na, turėtų politikai gerai išmanyti ir panašiai. Tai ir ne tik tai pirmiausia dar gal labai svarbus dalykai, nežinau, gal šiek tiek užsiminsiu apie tai, kad tai pirmiausia tai yra labai kūniški dalykai, kūniška profesija, apskritai visa muzikantiška specifika yra labai kūniška ir dar toks, sakyčiau, labai jau, aišku, pasenė tie mitai, kad muzikantas yra kažkoks, na, tiesiog toks su bohema daugiau susijęs, toks užmirštuolis kažkoks ten ir panašiai, tai dabar prie to tokio pasaulio, tokių apsukų, tai yra nebeįmanomi dalykai. Tas mitas, ta legenda, jinai seniai yra baigta, jinai tik tai galbūt apie pats atlikėjęs apie save gali kurti kažkokias litus ir pasakojimus apie save, kas yra dalis būtent irgi atlikimo meno, tai kurti pasakojimą apie save, tą, žodžiu, viešą savo asmenį kažkokiu tai būdu. Rastiem tai čia daug pavyzdžių labai įdomių ir klasikinio muzikos pasaulio, šiuolaikinio muzikos pasaulio, kaip žmonės save pristato kaip personažus, tai vat viena iš tų dalių kurti savo personažą visame atlikimo pasaulyje ir panašiai. O ką gedžiu, kad jūs nusakėt, vat jūs taip ir griežtas ir disciplinuotas savo, o kitiems, vat orkestra ar ansamblyje, jūs kitiems irgi na griežtas ir tikėtės iš jų daug aukštus reikalavimus keliate? Na, čia vėl sunku gal man tai pakomentuoti, tai tiesiog aš gal naudosiu žodžiais kitų atlikėjų gal, kurie kiek man teko, tai
gal tokių daugiau esu atsiliepimų girdėjęs, kad iš principo kaip ir labai viskas taktiškai, bet labai stengiuosi viską laikyti savo rankose. Na, tiesiog aš tokiais elementariais moralės standartais vadovaujusi, moralės kokybės pačios aukščiausios standartais, kaip aš jas suvokiu, kiek mano suvokimas leidžia, aš stengiuosi, kad tas mano suvokimas būtų kuo adekvatesnis, kad jisai nebūtų tik subjektyvus, na, kad aš matyčiau, kas aplinkui mane vyksta ir kaip ta situacija keičiasi, tai vėlgi labai priklauso nuo situacijos, nuo kolektyvo, nuo tavo bendradarbių, su kuriais tu darbuojasi, tai visada tas toks, na, labai preciziškas situacijos skaitimas turi būti ir parinktos tam tikros darbo taktikos, metodikos, komunikavimo būdai ir panašus dalykai. O kuo skiriasi, kai dirbate, na, pavyzdžiui, su kuria nors iš, na, kaip kvestinis dirigentas ar nacionalinių kamerinių orkestro kitų, ar operos ir baleto teatre esate taip pat bendradarbiavęs ir sinestezis, kur suprantu, jūs esate, na, iš esmės, iš draugų kompanijos gimęs projektas. Jo, tai čia, vat irgi, keletą, vat, tokių paradoksalių dalykų. Atrodo, mes su ansamblį sudaro muzikantai, kurie dirba visi kitose darbose, nacionalinėse įstaigose. Ir mes susirenkame jau dažnai po kitų darbų arba vietoj kitų darbų. Dabar mes nemažai tenka ir kompromisų visokiausių ieškoti su savo kitais įsipareigojimais. Dėl pačių užimtumo tiesiog ansamblio vis didėjančio. Tai kartais aš būnu, na, tokiam, nežinau, kaip čia švelniai pasakyti, lengvai šokiruotas kartais atėjęs į vietas, kurios yra nacionalinio lygmens, žodžiu, viešos. Aš atėjęs, mano būtent pagrindiniai ir darbo įgūdžiai ir buvo suformuoti, kaip pavadinkim tam, kaip sakyti, privačiam sektoriui, tai yra ansamblio mūsų subūrime, ten aš išmokau tų pagrindinių darbo metodikų, kurias bandau taikyti dirbdamas valstybinėse įstaigose ir neretai susiduriu su sunkumais. Tai man atrodo, na, čia būtų galima daug diskutuoti, gilintis į tuos dalykus, kodėl taip yra, bet man atrodo, su ansambliu, na, tai yra toks, pirmiausia, tai yra mažesnės apimties pats darinys, tai yra 9, na, 10 žmonių labai retai, mes turbūt su 10 žmonių apskritai pasirodom scenoje, tai mes vis tiek daugiau linkę esame diskusijas, kod bendresnių sprendimų kažkokių apie patį atlikimą, apie gestus, apie garsą, apie kūrinio išpildymo, realizavimo kažkokias idėjas ar koncepcijas, aišku, stengiuosi jas visada kažkokias pats jau turėti ir jas pamėginti pateikti. Tokių dalykų prie didelių orkestrų arba prie, na, vat, kaip ir sakau, tų nacionalinių įstaigų ne visada gali daryti. Ne visada ir ne visada tai pavyksta. Tai čia mano užduotis ieškoti būdų, kad tai pavyktų, kaip tą tokį, na, nuoširdų ir tikrai profesionalų priėjimą kartais, kuris pasitaiko, būna pakankamai atmestinas, kaip jį suprasti, kaip jį valdyti, kaip jį apskritai galbūt išgyvendinti ir tai čia tokie dideli uždaviniai ir čia didelės atskiros temos, kodėl galbūt, sakau, taip galėtų būti, kodėl taip yra. Tai va, tai tokių dažnai susiduriu su tokiais, ne visada atsitrenkiu tokį nuoširdų ir labai labai tokį besąlygiškai priimantį kolektyvą dažnu atveju. Jo. Aš girdžiu, kad jūs tokia ateinat nuo su savo vizija, kaip norite matyti. Kada jūs, na, taip pajutot, kad galbūt, na, aš noriu pakeisti, kaip kažkas vyksta čia studijų pradžioje, ar dar anksčiau gal kaip pradėt stebėti? Va, tą tokį, kad kažką pakeisti kažkokiam didesniam lygmenį, tai gal tik tai dabar pastaruoju metu, nes va, mano toks ir tie pirmieji mano darbai tokie, sakykime, pastovesni, tai yra Valstybinis pučiamų orkestras Trimitas. Ten aš iš arčiau pamačiau, kas yra visa institucinė mašina ir kaip veikia. Kai nesi tiesiog savaitė kvestinis dirigentas, padirbi ten, žodžiu, su visais pasišypsi ir išeini ir daugiau, galbūt net nebe susitinki, arba susitinki po ilgo laiko, tu matai žmonės kiekvieną dieną, tu pamatai problemas, pamatai, kai pradedi galvoti, kaip jas spręsti, apskritai, kokios jos yra, kai dažnu atveju tu tiesiog tų dalykų nematai, kai tiesiog, kaip ir minėjau, esi tiesiog svečio sąlygom. Ir panašiai, tai va tik dabar pastaruoju metu, kai turiu, galiu įtakot kažkokius pokyčius, pats tiesiogiai prisidėti prie vadovavimų, prie sprendimų priėmimo kažkokių dalykų, tai čia turbūt ir tik tai pradedu atrasti ir suprasti, kaip vis dėlto tai veikia.
Tai. Ir daug eksperimentavimo, kaip suprantu, tame atsiranda, čia irgi netgi vienas dalykas kalbant, ir kai jūs vadovaujate tiems, vadinkime, na, tradiciniams kolektyvams, o sinestezis, kaip suprantu, iš vis, na, yra vienas didelis eksperimentas. Jo, buvo, gal sakyčiau, eksperimentas pačioj pradžioje, dabar tas eksperimentas, man atrodo, jau pasibaigė. Dabar tai yra jau kažkoks to eksperimento rezultatas, kuris vat, po 8 metų, per pastaruosius galbūt keletą metų, jau, vat, ypatingai dabar per pastaruosius metus duoda jau tikrai didelius vaisius, tai aš jau turbūt to eksperimentu labai dideliu nebepavadinčiau, tačiau jis neturi dar ir kažkokį nusistovėjusį ir turbūt niekada neturės, atkritai atlikimo mene negali būti kažkokių nusistovėjusių, užfiksuotų dalykų. Tai yra apskritai neįmanomas dalykas, tačiau jis yra klaidingai suformuotas, man atrodo, modernistinio viso prieėjimo prie tokio žmonių bandymo žmonės objektivizuoti ir paversti jos kažkokiais tai daiktais, o ne kažkokiais, negalvoti apie jos kaip apie gyvus nuolatinai besikeičiančius dalykus. Tai yra kaip judėjos ir laikmetis, ir istoriniai dalykai, ir čia ir dabar situacijos jos nuolat kinta. Tai lygiai taip pat ir sinestezio darbo metodika, jinai visada kinta, visada nuolatos yra. Tačiau kas yra, kad mes žinome, ir vienas, tiesiog esam pakankamai drąsus ir jau sąmoningi šia prasme, kad mes tai suprantame. Man atrodo, tai čia toks gal yra viso to eksperimento rezultatas, būtent tokio sąmoningo darbo ir jau sąmoningo supratimo, kad nuolat kiekvieną kartą bus viskas kitaip, kiekvieną kartą bus iš naujo reiks kažką iš naujo galvoti, reiks kitaip prieiti, reiks kažką dar sugalvoti, reiks labai pastelti daug, kur nebus taip, kad atėjai, tik tai taip ir nu, nepavyksta, netelpa į tą rėmą, nu, tai kas už rėmo, tai kaip nors ten greit prašluoji po kilimu, tai tokių dalykų muzikoje apskritai negali būti ir man atrodo, čia gal ir yra tos problemos viešų tų va, tokių didelių organizacijų, kad dar labai daug tokio, įsitvirtinusiu, sakau, tokio, kaip parašyta, kaip kažkada buvo, taip ir dabar turi būti. Tai man atrodo, tuo labiausiai gal ir skiriasi mano darbo patirtis sinestezė ansamblį ir matau tuos kitus požiūris kitose vietose. Čia tai eksperimentai, net kalbant apie tokius labiau būtiškesnius dalykus, pavyzdžiui, apie patalpas. Prieš kurį laiką, galbūt jau prieš kokius metus, skaičiau jūsų kolegės irgi pasisakymą, kad na, vienas iš rūpesčių yra, na, kur turėti nuolatinės patalpas. O dabar mačiau, kad jūs tapot irgi rezidentais ir Lukiškių kalėjime. Taip. Taip, kaip ten vyksta ir kiek jūs ten būnate ir kokia ten atmosfera? Tai jo, tai nuo pradžių, tai iš tiesų tai buvo viena pagrindinių mūsų problemų, kad tiesiog to elementariai, na, tai labai susijęs su koncertų ir programos parengimo kokybė, tai yra, kad, na, tu turi turėti vietą kažkaip, kur tu turi tai tiesiog elementariai surepetuoti ir mes nuolatos būdavom tokie, na, tiesiog benamimės, tiesiog pagal galimybės, jeigu kas nors mus galėdavo tai savaitę ir dienai ten priglausti. Ar ten parepetuoti visą laiką tokie žodžiu su daiktais visur keliaudavom ir aišku, tai paveikdavo ir labai mūsų pačių programų, sakykim, turinį, nes tai, bet tai vėlgi, tai yra tokie, na, natūralūs absoliučiai dalykai, kad, na, tu ir muzika visada tokia buvo pagal situaciją, gauni tokią salę, na, groji su tiek žmonių, gali tiek nori padaryti, didesnio, prašau, daryk, nėra, kaip ir minėjau, jokių apibrieštų, tokių determinuotų, imperatyvių dalykų. Tai šia prasme žiūriu visai pozityviai, bet mes tiesiog dabar galim savo daugiau leisti, jeigu taip galima pasakyti, tai taip, mes esam Lukiškių kalėjimo vieni iš rezidentų ir čia tiesiog mes atidarom renginyje su kitais rezidentais irgi pasirodėme, tai aš asmeniškai dar neturėjau galimybės repetuoti, tik prieš pat koncertą, va 10 minučių toje studijoje, tai tik tai pirmą kartą ir pamačiau, kaip kolegos, žodžiu, įrengė visą studiją. Dar šiek tiek laukite visokių kosmetinių dalykų ir ne tik kosmetinių. Tai tas darbas prasidės vat, šio mėnesio antroje pusėje, lingaloje ir ten, tai galėsim pamatyti jau tą ritmą tos aplinkos, tų pačių mūsų kaimynų ir kitų rezidentų. Nes tai tiek buvo atidarimo renginys, tai tiesiog didelis dėmesys, daug žmonių, šurmulys didžiulis, tai dar sunku kažką pasakyti tiesiog. Kaip jo. Kalbant apie repertuaro pasirinkimą, dabar irgi galvoju, kas daro tą įtaką, na gal irgi gal tai, kad tokia aplinkoje grojate, irgi kažkokia turės įtaką? Gali būti, sunku pasakyti, bet žinoma, mes to repertuaro turime dabar prikaupę tikrai na, nemažus kiekius per tiek metų ir didžioji dalis to repertuaro yra suformuota mūsų didelių koncertų festivalyje Gaida. Mes turbūt jau 5 metai
penki metai, pats pirmas koncertas, mes likom vieną koncertą, po to 4 metus iš eilės, jeigu aš neklysiu, atlikdavom vis po 2 koncertus. Na, tai duokit 8 ar 9 koncertai per šituos 5 metus vienam festivalį su įvairiausiais kompozitoriais, tais in focus vadinamais dėmesio centre kompozitoriais, tai tų kūrinių labai labai jau prisikupė ir jo kažkiek išsikristalizavo per laiką ir nusistovėjo, tai mes na, dabar savo koncertus, aišku, derindami su festivaliais, kurie mus pakviečia pagroti, visada yra tiesiog derybų klausimas ir kompromisu, kokia programa tenkina festivalį, kokia yra festivalio tema. Tai va tokių kaip autorinių, grinai pačio ansamblio, turinio sukūrimo, tokio grinai autorinio savo iniciatyvą kūrimo, tai va pastaraisiais metais jo atsirado vis daugiau Martos iniciatyva ansamblio vadovės. Tai ir vinilo įrašymas, kurį karantino metu įrašėm, daug skaitmenizuotų projektų ir tai dabar apskritai stengiamės viską skaitmenizuoti ir viską turėti kažkokiam video turinį kokybiškam, tai va čia irgi tokia savotiškas stilius, sakykim, darbo ir tos medžiagos tokio kaip talpinimo saugojimo ir ypatingai tokiais laikais, kai skaitmena tampa labai tokius gal ir ne visavertiškų, bet tam tikrų išraiškos būdų. O vinilas tada, kam šiais laikais reikalingas jis toks, na, savo kaip graži vizitinė kortelė, romantiškas gestas kažkoks? Jo, man atrodo, na, čia vėlgi klausimas muzikos, čia tokia tema, na, vinilas arba apskritai tie pirmieji, žodžiu, klausimo įrenginiai, dabar tiesiog nepaminėsiu, kaip jie lietuviškai vadintųsi, tai būdavo vieta, centras, aplink kurį susirinka šeima, susirinka tavo draugai ir organizuojama vakarienė, na tai yra visa eilė dar visokiausių įvykių, vedančių prie to objekto arba tos muzikos klausimo, tai yra ne tik, kad tai yra pats, žodžiu, tai taip, kažkuria prasme tai toks, sakyčiau, man tai labai gražus dalykas būtent dėl to, kad aš pats dėja negalėjau dalyvauti to vinilo tokioje, kaip čia, ta stadija, kai prieš išleidimą tą parengiamoji vinilo tokia perklausimo, žodžiu, kad jau po to į gamybą jis būtų išleistas, tai vėlgi susirinko visi kompozitoriai, visi atlikėjai, į studiją, na tai proga susirinkti, susitikti, tai man atrodo ir pats objektas, aišku, ir jo dizainas, ir visi tie aplinkui susiję dalykai ir veda tiesiog prie to tokio daiktiško apčiuopiamo daikto socialinio įvykio ir panašiai, tai lygiai taip pat kaip ir gyvi koncertai, o ne tiesiog per YouTube'ą ar per kitą platformą tiesiog play paspaudus, pasileidus ir paklausius muzikos, tai nėra toks, sakau, vienintis centras, kažkoks apjungiantis. Apskritai, Nesinės Fezis, jis vadinate šiuolaikinės muzikos ansamblis. O jūsų paties supratimu, kas tai yra ta šiuolaikinė muzika, ar tai tiesiog, kad na, ją sukūrė kompozitoriai, kurie na, dabar ką tik ją parašė, ar turit savo kažkokį kitą vidinį apsibrėžimą? Ir tai, ką jūs ir paminėjot, bet man atrodo dar tokia riba, jau šiek tiek aš bent jau asmeniškai ją pastaruoju metu vis labiau suvokiu, kad jinai nusitrina tarp atlikėjo ir kompozitoriaus, tai man atrodo, tai susiję labai su pačiais atlikėjais ir kaip atlikėjai apskritai dabar groja muzika. Tai nebūtinai tai gali būti ir sukurta ir čia pat modernaus kokio nors šiuolaikinio arba čia pat gyvenančio kompozitoriaus. Tai čia galbūt net kalba eitų apie šiuolaikinius atlikėjus, šiuolaikinius muzikos atlikėjus kaip po tokius. Tiksliau, muzikos, kuri yra šiuolaikinė dėl to, kad dabar gyvenantis atlikėjai ją atlieka. Tai vat, nes jie prisideda prie muzikos sukūrimo. Na, čia taip procentais kažkaip neįvardinsi, bet pabūs pačiam procese, na, labai daug, na, tiesiog neįsivaizduojamai daug, aš vat lygiai taip pat dabar mano pati šviežiausia patirtis, aš pastai su ansambliu čia šitą jau įsitikinęs, esu daug kartų, kuomet pasiėmi partitūras ir iš tų partitūrų tenka padaryti tokius dalykus, kur kompozitoriai, na, redakcijos gaunasi tiesiog kūrinių, kad tam tikra prasme visiškai pakeičiamas yra tekstas ir panašiai, tai nieko neturi susijusios su kartais net su to, ką kompozitorius buvo užrašęs, arba, na, nes tekstas yra neįgalus tiesiog užfiksuoti iki galo, kad ir kiekis besistengtų, kuo jis labiau stengiasi, to jam labiau nepavyksta. Tai va, tai ir taip pat su žibuoklė, va, mes irgi darbavimės, įrašinėjome CD tą pačią Vilniaus festivalių
dalį, didžiąją dalį tos programos atlikto Vilniaus festivalio koncerto metu. Ir tiesiog mes su Žiūboklė ten per pertrauką žiūrim, kad na, reikės daryti redakcijas, tiesiog reikės peršyti ten tempus, reikės na, tiesiog prieš atiduodant į leidyklą net galbūt na, tas reikės tiesiog daryti kaip, kaip būtent kaip redakcijas kūrinio. Tai įsivaizduokite, jeigu jūs gaunat kūrinį, o dabar kas nors neturi nei galimybės nei pabendrauti su autoriumi ar panašiai, tai na, iš principo atlikėjas turi užsiimti kūrybą. Ir čia jis turi prisimti pilną atsakomybę, tai čia ir vat, irgi labai svarbus dalykas, kad tai nėra tiesiog atlikimas. Tai yra vat, su tuo susiję visi kiti dalykai, kad na, tu turi nuspręsti, kaip visgi daryti tam tikrose vietose ir na, su tuo prisimti visą atsakomybę, kas po to bus. Ar tai yra prasminga ta, ką tu padarėjai su ta partitūra, ar ne. Ir tai priklauso nuo vėlgi, nuo daug dalykų, kokius tu muzikantus turi, kas ten groja solo partiją, kokie instrumentai, na, tokios smulkmenos, kurios ir padaro absoliutai, yra na, toks neužfiksuojamas iki galo dalykas vis dėlto. Mūsų laikas labai taip greit prabėgo veik į pabaigos, tai tiesiog norisi pabaigai šiek tiek grįžti į pačią pradžią ir labai įdomu, kokia jūsų toliau ambicija. Ką jūs įsivaizduojat, na, pertvarkysit, kaip Lietuvoje veikia orkestrai, nes pėsis paversit tarptautinį, na, jau yra tarptautinį, irgi žinomas, bet dar žinomesnių, kokios tos svajonės ir tikslai. Tai jūs šiaip gerai vardinot, gal pat net ir visai nevardinčiau, tai tiesiog aš gal bandysiu, va, tiesiog kuo tiesiog jaučiu, kad esu priimamas iš principo ir tiek pat ir tame ir pučiamų orkestro trimito kontekste, kad mano patirtis, mano įgūdžiai įgyti yra girdimi, matomi ir svarbiausia reikalingi. Ir tai man tiesiog suteikia drąsos tiesiog toliau savim pasitikėti šią prasme ir nieko kažko taip, na, nebijoti galbūt, gal taip reiktų pasakyti ir daryti tai, ką vat, ką iki šiol dariau, tiesiog daryti toliau, nesistengiant kažko labai perkeisti, o jau pati veikla savaime turbūt pakeis kažkokius tai dalykus, tai to ir tikiuosi turbūt. Ačiū Jums labai už pokalbį. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Jūs žiūrėjote laidą Artimai. Pas mus šiandien viešėjo Karolis Variakojis, dirigentas, vienas iš šiuolaikinės muzikos ansamblio Sinespezis įkūrėjų. Šią ir kitas laidas Artimai rasite Delfi portale ir sekite ten ir kitas kultūros naujienas. Iki kito karto.